Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, turim seniai matytą, vasariškai nusiteikusi mūsų specialų korespondentą iš Vilniaus apylinkių. Sveiki. Raimund Kvedovski. Iš tikrųjų turim bičiulį, kuris užsuko į Kauną ir šiandien netgi mes turėsim pramogų, bet prieš tai padirbėsim biškį. Tai va, tai Raimund, aišku, pradėkim gal nuo tos skausmingos temos, jau šiek tiek kalbėjom, begerdami kavą. Šitas susitikimas, kuris turėjo vykti tarp, va čia klausimas, Lietuvoje lytis buvo parašyta, kad kažkas tokio tarp kariuomenių lygmens, o kaip pats paminėjai šiek tiek kitaip ir jis neįvyko dėl mūsų delegacijos nebuvimo. Klausimas, aišku, kaip Lenkai reagavo spaudoje ir visa kita, tai... Bendrai, šiek tiek papasakok, kas čia per turėjo būti mitas ir kaip ta reakcija į jo neįvykimą? Nu, iš esmės, bent kiek esam matę spaudoje pranešimo apie tai, tai turėjo būti susitikimas Lietuvos ir Lenkijos bendradarbiavimo sutarties pasirašymo 30-mečio proga. Čia tas Medininkuose, mes apie tą kalbam. Taip, taip. Bet, nu, aišku... Reikia žiūrėti ir... Bet čia bendradarbiavimo, tai karinio bendradarbiavimo? Bendrai bendradarbiavimo. Bendrai bendradarbiavimo. Taip, nes ta sutartis, tai ji yra gerosios kaiminystės ir bendradarbiavimo sutartis tarp Lenkijos Respublikos ir Lietuvos Respublikos. Na štai, pažiūrėsiu, kaip buvo nušviesta pas mus. Gerai, tu pasakok. Nu ir ten, žodžiu, iš Lenkijos pusės, čia vėlgi, kiek mes žinome iš Lietuvos spaudos. Tai iš Lenkijos pusės tą susitikimą... inicijavo nacionalinio saugumo biuras. Kas tai yra? Tai vat Lenkijos nacionalinio saugumo biuras, tai yra tokia institucija, kuri yra šiaip savarankiška, nors pagal ten pavaldumą ir vadovybės skirimą artimesnė prezidento rūmams, nes Lenkijoje ir prezidento, ir premjero kanceliarijos tai yra ganėtinai stiprios ir didelės savarankiškos institucijos. Tai prezidento kanceliarijoje dirba šiuo metu apie 2000 žmonių gal. Ir prezidento kanceliarija turi ir savus ministrus. Tai Lenkijoje yra vat, ministrai vyriausybiniai ir yra... Jie ir vadinasi ministrai. Taip, jie ir vadinasi ministrais ir prezidentas turi savo ministrus. Bet, kaip suprantu, jų įgaliojimai šiek tiek siauresni, jeigu... Jie ir skirtingi yra. Tai, o vat, nacionalinio saugumo biuras, tai yra tokia institucija, kuri viena vertus užsiima strateginėmis analizėmis, gauna duomenis iš visų specialių tarnybų ir iš žvalgybos tuos duomenis apdoroja ir taip pat kuria strategijas bei strateginius dokumentus. Ir tuos strateginius dokumentus tada pasiūlo prezidentui, prezidentas pateikia vyriausybei, parlamentui arba savarankiškai priklauso nuo kompetencijų, ten jau su tais dokumentais dirba. Čia vat, cituoju, kad turėjo atvykti, žodžiu, aukšto rango generolas bei prezidento patarėjas nacionalinio saugumo biuro vadovas Jacek Sievera. Tai čia vienas iš tokių ministrų, ar čia dar kažkas atskiras? Ne. Saugumo biuro vadovas, tai čia šito biuro vadovas? Tai tas, taip, tai tas nacionalinio saugumo biuras, tai yra atskira institucija. Atskira. Tai nėra prezidento ministras, tai yra būtent atskiros institucijos vadovas. Bet žiūrėk, Raimundai, aš visi pertrauksiu tave. Rašo, Delfis rašo taip, kad kaip Lenkija galėtų ginti Lietuvą? Turėjo vykti, žodžiu, apskrito stalo diskusiją. Ir, žodžiu, šią diskusiją iš Lietuvos pusės kaip ir organizavo ateities ir nacionalinio saugumo ir gynybos komitetai. Tai, nu, čia klausimas, nes iš mūsų iškių buvo kaltinimai, kad prezidentūra liktai sufeilino, bet gal ne prezidentūra čia turėjo organizuoti pagal tai, kas girdisi. Nors kita vertus, jeigu ten yra atskaitinga institucija prezidentui, tai panašu, kad ir iš mūsų pusės turėjo kažkas iš ten dalyvauti. Gali būti. Šiaip aš nežinau, ar Lietuvoje mes turime analogus tokios institucijos, nes nu, tai yra ganėtinai specializuota institucija, visiškai atskira. Think tankas toksai daugiau. Netgi ne think tankas, nes jį vykdo ir think tanko viena vertus veikla, bet kita vertus tai turi ir kontrolinės valdžios požymių.
ir taip pat gali siūlyti, kurti strategijas ir jas siūlyti institucijoms. Tai iš esmės, kadangi mes Lietuvoje neturime atskiros analogiškos institucijos, tai yra suprantama, kad tada ir Seimo komitetai atitinkami tuo užsiima ir yra ir prezidento taip pat rūmai įtraukiami, tai tas yra normalu. Dėl to, kas su feilinu, tai sunku komentuoti, nes pagal spaudos pranešimus mes galime spręsti kaip pagal šešėlius ant urvo sienos. Filosofiškas Raimondas šiandien. Pirmadienio visgi rytas, taip ar ne. Tai iš esmės ta diskusija, kaip Lenkija galėtų ginti Lietuvą, tai ji turėjo vykti, galima čia spėlioti, būtent kontekste to prieš porą savaičių įvykusio pokalbio tarp Lietuvos Respublikos ir Lenkijos Respublikos prezidentų dėl galimybės dislokuoti Lenkijos brigadą Lietuvoje. Čia atskirai dar pakalbėsim, bet man kilo toks klausimas, galėsim vėliau, ar nėra taip, kad Lenkai, kai vokiečiai jau susgribo, ir Lenkai nori, dabar vokiečiam nušluostyti nosį, arba atvirkščiai, Lenkai, kai jūs padarė, tai vokiečiai nori nušluostyti nosį, bet daisim iki to. Tai o spaudoj, ar buvo kažkas Lenkijoje nušviesta apie šitą feilą? Ne, nemačiau. Nebuvo. Apie tą ir planuojamą tą susitikimą, ir jo neįvykimą Lenkijos spaudoje nemačiau. Ir iš Lietuvos perspektyvos tai reikėtų pasakyti, kad tai yra geras ženklas. Aišku, viena vertus čia reikia pasakyti, kad Nacionalinio saugumo biuras tai nėra ta institucija, kuri užsiminėja spaudos pranešimų ten siuntinėjimų į medijas ir spaudos konferencijų rengimų ir ten aiškinimų, ypač apie dalykus, kurie neįvyko. Tai yra viena iš tokių institucijų, kuri praneša apie kažką ilgą laiką po to, kai tas kažkas jau buvo padaryta, pavyko ir tikrai galima pasigirti. Ir tai iš esmės reiškia, kad veikiausiai dar yra šiuo klausimu kortos ant stalo. Žodžiu, nėra taip blogai dar. Taip, durys nėra uždarytos. Ir nes jeigu būtų visgi pranešta apie tai ir jeigu dar, nes mūsų spaudoje yra rašoma, kad tas susitikimas neįvyko dėl Lietuvos pusės kalties. Ar iš tikrųjų tai buvo, ar ten dėl kitų niuansų, tai čia sunku spręsti, neturint iš abiejų pusių duomenų. Aš sakyčiau, netgi ne taip mūsų spaudoje rašoma. Mūsų spaudoje iš principo įrašoma yra pagrinde akcentuojamasi, kad prezidentas sufeilino. Esmė, per savo patarėją. Tai čia yra tas leitmotyvas, kadangi galim turėti tokią skepsį, girdėdami šitą. Čia yra, kaip anglai sako, fair enough, bet jeigu kalbame apie pusių atsakomybę, tai nėra skirtumo, kuri institucija ar kuris asmuo, bet visgi iš Lietuvos valstybės pusės galimai čia įvyko kažkoks nesusipratimas. Taip, nes patarėjo nesugebėjo, o kariuomenė generolo kažkokio paskirti, žodžiu. Bet čia reikia visada mūsų medijų atveju prisiminti ir tą, kad nėra to nešališkumo visų institucijų atžvilgių. Tikrai taip. Tai iš esmės, jeigu Lenkijos spaudoje būtų tas nušviesta, kad dėl Lietuvos pusės kažkas neįvyko, tai visgi visuomenėje tos nuotaikos irgi atitinkamos būtų vėl kalbos apie nedėkingus lietuvius, ar reikia juos ginti ir taip toliau. Ir čia jau pereinant prie to klausimo dėl nosės nušluostimo vokiečiams. Pereinant prie vokiečių, žodžiu, gerai. Ne, tai prie vokiečių. Mes dabar prieisim prie jų. Prieisim, taip. Tai iš esmės čia Lenkijos valdžia žiūri ne iš tos perspektyvos, kad nori konkrečiai vokiečiams nušluostyti nosį, o iš strateginės perspektyvos, kad tas flangas, būtent Lietuva, kuri yra irgi tarp Karaliaučiaus ir Baltarusijos, ir per ją veda kelias ir į kitas Baltijos šalis. Latvija stacionuoja
Lenkijos kariuomenė NATO to rytinio flango formate. Formate. Tai iš esmės Lietuvos saugumo užtikrinimas tai yra irgi ir Lenkijos strateginis toks uždavinys. Čia Raimundas nepasako, bet iš tikrųjų viskas dėl didžiosios Lenkijos plėtros planų, žodžiu. galima šitaip pajukauti, bet demografiškai Lenkija šiuo metu pati traukiasi. Ja. Nu tai, bet tai va, čia ir reikia amortizuoti, žodžiu, sutraukimą. Tai amortizuoti sutraukimą galima žmonių antplūdžių, o ne naujų žemių prijungimų, kurios irgi demografiškai taip pat traukiasi. Tai čia nebūtų netgi joks sprendimas. Aš traukiu tave per dantį ramą. Tai gerai, bet jau taip dabar visiškai rimtai. Nu, tai žodžiu, Lenkija matydama, kad Vokietija nėra nei pajėgi, nei iš tikrųjų yra ten noro užtikrinti Lietuvos saugumą nuo Rusijos kažkokio puolimo, nu, tai tiesiog žiūri, kaip tą dalyką padaryti patiems. Ir nu, mes turim pripažinti, kad Vokietija čia per pastarąsias kelias savaites nuo, žodžiu, Prigožino žygio šiek tiek nu, buvo ten sujudimo. Tai buvo sujudimo ir netgi ir ministras gynybos buvo čia atvykęs. Tai tas yra labai gerai, bet tas sujudimas įvyko ne tiek dėl Prigožino, kiek būtent dėl to, kad pamatė, jog gali prarasti čia savo reikšmę regione. Ir tas jau suskaudo žymiai labiau negu kažkokia baimė dėl Prigožino, dėl kurio faktiškai, nu, jeigu vokiečiai pabrėžia, kad niekada jie ir jokių būdų nenori pakeisti režimo Rusijoje ir kad tik Putinas ant jų nesupiktų ir visa kita, nu, neypatingai jie bijo to Prigožino. Bet čia, Raimundai, čia galima sakyti, čia yra genialus Nausėdos ir Dūdos ėjimas žirgų, galbūt, žodžiu, padaryti šitą tokį akibrokštą ir tada vokiečiai, žodžiu, jau puškuodami bėga. Gali būti, reikia to tikėtis, nes dėl Prigožino, tai vat, su vakarų kariuomenėmis vagneritai jau turėjo susidūrimą. Tai baigėsi labai nekaip. Ir ten baigėsi taip, kad juos visai ištaškė, o nu, ten juos amerikiečiai taškė. Tai juos ten tiesiog visus išvartė, trečdalis atrodo žuvo, jeigu negeriau, ir iš esmės amerikiečių pusėje, tai ten vieninteliai nuostoliai buvo tokie, kad gal kam nors ten pilvo raumenys iš juoko plyšo. Tai ir taip atrodo vagneritų susidūrimas su vakarų gerai paruoštomis, gerai ekipuotomis pajėgomis. Aišku, mes Lietuvoje neturime nei tiek artilerijos, neturime oro pajėgų, kaip tos, kuriomis amerikiečiai juos ištaškė. Bet vokiečiai tokias pajėgas turi, lenkai tokias pajėgas turi. Tai čia jau yra visiškai kita kalba. Supratau. Tai žodžiu, uždarant šitą klausimą, dramatikos didelės neįvyko Lenkijos pusėje, šitas neįvykęs susitikimas sužlugęs galimai iš Lietuvos pusės, kaip ir kažkokio rezonanso nenunešė Lenkijos viešoje erdvėje. Viešoje erdvėje ne. O kuluaruose kažkas buvo girdėti? Kuluaruose sunku pasakyti, nieko tokio manęs nepasiekė. Nors žiūrint tiesiog taip strategiškai, tai aišku būtų labai gerai, jeigu toks susitikimas būtų įvykęs prieš Vilniuje vyksiantį NATO viršūnių susitikimą. Tikrai taip. Tas būtų labai naudinga, galbūt dar kažkokia proga iki to laiko bus, visgi dar turime savaitę. Nu gerai, Raimon, tai prieikim prie Lenkijos apžvalgos. Aš manau, kad vis tiek reikia pradėti nuo to Vokietijos klausimo. Labai įdomus pareiškimai iš CDU, jeigu aš neklystu, jo, lyderio. Ne CDU, o Europos Liaudis partijos. Nu, tai kuriai CDU. Nu, taip. Nu, tai iš esmės yra CDU. Taip.
Tai spėju, kad Lenkijoje šitas atgarsas sulaukė, šitas pareiškimas ir nevienareikšmiško. Iš skirtingų pusių. Sulaukė ir būtent nevienareikšmiškų iš skirtingų pusių. Tai papasakok, Raimon, kaip ten kas buvo tiksliai? Nu kodėl? Vat Weberis pasakė, na jis, man atrodo, ar pareiškimą publikavo, ar kažkokį interviu kažkokioms medijoms suteikė ir ten tarp kitų dalykų aiškino, kad jie yra vienintelė jėga, kuri gali nuversti dabartinę Lenkijos valdžią ir ją pakeisti tikrais tokiais gerais europiečiais. Čia piliečio platforma. Taip. Mhm. Ir na, tas sukėlė didelį pasipiktinimą tarp tų Lenkijos piliečių, kurie visgi vertina Lenkijos suverenumą, nes tas kaip ir galima nemėgti savo vyriausybės, ar ne, bet ir galima norėti ją nuversti. Bet kai tą padaryti siūlo užsienio kažkokios jėgos, tai tai yra visiškai kitkas. Nes Weberis nėra Lenkijos pilietis ir jis teisės spręsti dėl tos ar kitos valdžios Lenkijoje paprasčiausiai neturi. Argumentai, kaip įsivaizduoju, ten buvo tie patys. Teisės principai, žodžiu, ir visi šitie įprasti, as usual, spaudos tenais, visi nepriklausomumai ir priklausomumai. Taip, tai iš esmės būtent tie dalykai. Mhm. Tai ir teisme, ir ten kiti tokie klausimai. Ir, na ir tas, aišku, sukėlė didelį pasipiktinimą tarp tų Lenkijos gyventojų, kurie visgi vertina suverenumą. Tarp liberalų tai tas sukėlė euforiją, kad vat, mus čia vėl, dar daugiau iš užsienio jėgų palaiko, tai mes jau dabar negalim pralaimėti, bet kas liečia artėjančius rinkimus, nes spalį vyks Lenkijoje Seimo rinkimai. Čia visai nedaug liko. Taip, tai šiuo metu maždaug pagal apsisprendusių balsuoti respondentų skaičius, tai ir dabar valdančioji Teisė ir teisingumas ir opozicinė piliečių platforma maždaug vienodai surenka palaikymo. Tai viską lems tie apsispręsintys paskutiniu metu. Taip, ir daug spręs iš tikrųjų dar tas dalykas, kaip atrodys rinkiminės koalicijos. Opozicija labai propaguoja idėją kelti vieną opozicijos sąrašą bendrą. Tai tokiu atveju būtų didesnė tikimybė įgyti daugumą. Bet jau yra žinoma, kad dabar vat, yra jungtinė tokia koalicija Lenkijos liaudės partijos. Mhm. Ir na, tokių konservatyvių liberalų Polska 2050, tokio televizijos laidų vedėjo Šimono Golovnius. Bet jis ir prezidentus, man atrodo, kėlėsi, jo? Taip, jis kėlėsi. Mhm. Ir liaudininkų pirmininkas irgi kėlėsi į prezidentus. Mhm. Bet be didesnio pasisekimo. Tai jie būtų atskiras blokas, nei vienam, nei kitam nepriklausantis. Taip, nes Tuskui nepavyko jų įtikinti prie jo prisijungti. Ir kai jie atsisakė, tai ten Tusko, sakykime, jam palankus žurnalistai ir visokie influenceriai labai pradėjo ant tų nesutikusių su jais jungtis į vieną sąrašą partijų ir lyderių, pradėjo didžiulį tokį stumimą, jų įžeidinėjimą, žeminimą. Gal tai internete. Naratyvas, kad jie vatnikai ar kažkoks kitas? Nu, ne tas, kad vatnikai, bet na, praktiškai, kad jie yra durniai, kad per juos dabar opozicija vėl pralaimės. Mhm. Ir nes dabartinį liberali opoziciją vatnikais vadina valdančiuosius. Ai, vatnikais vadina? Taip. Ir ten yra. Bet kaip, tapsime, tokį naratyvą galima priimti, mastant, nu, nežinau, nes, nu, taigi, Lenkija, jos įsitraukimas į pagalbą Ukrainai, apie kokį vatnikiškumą galima kalbėti, tapsime? Na, yra aiškinama ten įvairiai, kad yra tarp Lenkijos liberalų irgi toks naratyvas, kad, pavyzdžiui, kiekvienas, kas nepalaiko LGBT judėjimo, tai yra vatnikas, dėl to, kad Putinas irgi nepalaiko.